Gerą vakarą BTV, televizijos žiūrovai, sveiki gyvi mėly bičiuliai. BetSafe LKL savaitgalio desertas, kviečiame jūs į Saulės miestą Šiaulių arenoje. Jau dar vienas momentas, šiauliečiai yra daugiausiai klystanti komanda, kartu su Prienų Birštono Vytautu, o dabar Ignas Vaitkus iš toli šauna. Pralaimėjo po varžovų lentą. Na, leido varžovams perimti net tris kartus daugiau kamuolių, ypač po spaudimo. O čia Milaknis. Vienas prieš vieną, pataikyt nepavyko. Kiekybinį pranašumą turi kauniečiai. Iš eilutės Milaknis penktasis taškas. Tiesiog nužudė Pasvalio pieno žvaigždės, pasiekęs šio sezono tritaškių rekordą net 17 metimų, o nėra nei Valinsko, nei Rybosto. Vieną iš jų dabar Šarūnas Jasikevičius gražins į aikštę. O šiauliečiai! Raitas aukštesnis už Valinską. Tačiau nėra kito varianto, nes du mažiukus turi dabar Šarūnas Jasikevičius aikštėje ir perskubo tokiais momentais. Žalgiriečiai priūrito penktasis taškas. Apie ką irgi kalbėjo Šiaulių trenerių štabas. Žalgiris trečia iš 8 tritaškių metą taikliai. Taškus tuo metu Kauno Žalgiryje su 9 rezultatyviausias Paulius Jankūnas. Taupimo programą vykdo šiose rungtynėse. Šarūnas, jei nepavyks maitinti kamuoliais pagrindinio centro. Ką ir daro Sabeckis, prašau, antrasis jo tritaškis. 17 taiklių tritaškių, Žalgiris 6 iš 12. Taip, ir vis dėlto šiampanė taškai iš pokrepčio, ar būtis. Valinskas Pangosas, bandoma tokia dabar gynėjų pora. Pasiūlis iš eigos, sudėlioja kojas be žingsnių. Oi, kaip plysta, ar būtis. Jau patyręs krepšininkas, padaro vaikišką klaidą. Šiek tiek įsigando Milaknis varžovą. Donatas Sabeckis su žemaičių gynėjų poroje, Stankevičius, jam derinį. Ten labai gerai Artūras Milaknis išleido savo komandos draugą. Miečičius iš toli, nors nėra super snaiperis. Pavyzdžiui, ekipoje demonstruoja Viačeslavas Bobrovas. Tas pats Artūras Ausiais, kuris yra trečias pagal rezultatyvumą, Laurynas Birutis. Nusistumė Masiulį Laurynas Birutis. Tačiau tai daroma pernelyg retai. Pangosos lanomas. Gražus momentas. Aidis Irena fiksuojantį lengvą užtikrintą Žalgirio pergalę. Galutinis rezultatas 80-51.